Nebėra sniego. Yes. Biškį geriau bus laukia ta prasme. Dabar kai dar išdžius bus iš sausa bus tobula. Tai va, draugai. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Taip nugarą skauda, net nežinau dėl ko, bet taip kerta, ta prasme, va, taip padrai ir iškart visą skauda, svarbiausia labai nesportavome, nu vakar biškį pajudėjome ir visi, taip jaučiasi, kad, kaip pastebėjote, mama perstatė visą didį į kambarį biškiuką, ta prasme, nemėgsta vis kartus nuo karto perstatys, viską, tai dabar viskas taip atrodo, visai šiaip neblagai, o taip pirmąjį nauja savaitė. Viskas vėl nuo pradžių, todėl turime padaryti visus namų ruošos darbus ir aplamai visus darbus, kuriuos reikia padaryti, kad savaitė būtų pradėta užtikrintai ir ramiai. Tai va. Nu va, malka pridnešta, ramu. Namus savo kambarį tai nelabai, bet šiaip viską pasidariau, ką norėjau, tai yra labai labai gerai, tai va. Reikės mančiau dar depozitą įsivežti visą, priduoti jį, o tada matysime, ką dar veikti. Paskui žinoma, sesis reikės važiuoti iš mokyklos pasiimti, bet taip, su epizodu dabar va bent jau, nelabai žinau dar ką veiksiu, bet... Taip pastebėjau, taip ir gyvenimas vyksta. Pinigus gauni, pinigus išleidimą, dabar pritarėm tarą, gavom 8 eurus. Iš karto automatiškai nupirkom sesį ir savo submariną, ta prasme sesė sako, pram kažko noriu, sako tokio neįprasto, ta prasme, nu, ko labai dažnai nevalgom ar kažkas panašaus. Sako, davai, atvežk man submariną, tai va. Paėmėm, nupirkau, vežuoja submariną, žinoma, savo dar pasiėmėjau. Valgysim kartu, tada tikriausiai gal kokį Xbox'ą įjungsime ir pažaisime, ar nufilmuosime, kai žaidžiame, kad kokia būtų kaip ir veikla visai linksma, manyčiau. Ir išnuokit nugarą kertą, aš nieko nedarim, bet visą dieną jaučiam. Bet nieko, viskas normaliai, tai va. Paėmėm, galvojom, kaip ir sakiau, tipo, su Xbox'u pažaisime ten sesę ar kažkas tokio, bus tokio kaip ir pramoga. Bet gavos taip, kad grįžo tėtis ir varėme dirbti namie ir sikliavom visas plitekas, paskui parodysiu, kiek ko pasidarėm ir kaip viskas atrodo. O taip, dabar galime padaryti kiek 12, neklystu atsispaudimų ir kiek ten mes darome, nu žodžiu, darom 12 dabar. Tai va, hopa, hopa, hopa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O dabar padarysiu atsispaudimus, galima pavalgyti. Ką valgysim, taigi yra šiškos atvarinamas. Aš valgomas įvairiai, aš tai valgiu su cukrum. Geras dalykas, aš kaip valgiu daug nenoriu, todėl tiek tai nusidėjau ir manyčiau bus per akis. Tai va, suklėjom visur čia, tam žmonė, aš pjojau, tėtis suklėjau, viskas tvarkoj, čia visur padarėm dabar afigenai, tai va. Bet to reikės daryti taip, kad tiesiog visus tos plyšius taip uždėti, tam prasme, reikės to kremo, kaip ten vadinasi, dėti čia taip, na, tiesiog visur taip, visus plyšius ir grindis ir visas sienas, žodžiu, reikės visą šitą dalyką pasidaryti. Laukiam Simo po darbo, atvažiuos pasimt savo telefoną, dėl laukiame dabar jo sutartoje vietoje, kuris norėjo, kad laukščiau. Ta prasme, nieko nesimato, bet aš esu čia, žinokit, laukia atvirai yra labai šviesu. Tai aišku, dabar subliksės tai kitas vaizdas, bet taip, mano akimą paprastai žiūrint, žinokite, tikrai šviesu lauk. O tai yra visai neblogai. Bet žinote, ką pasakysiu? Naktį visą laiką įvaru vaidenasi visai kiek dalykai, o tai nėra gerai. Pakalbėkime biškį dabar apie tokius dalykus kaip jūs ir mane, kanalo ateitis ir taip toliau. Manyčiau reikia tokių kartais kalbų ir taip pastarosiomis dienomis labai daug būna tokių dalykų, ta prasme, kad tiesiog sėdėme ir kalbame vakarais naktimis, bet rytoj to nebus. Rytoj padarysime gražią normalią temą, geram švietime, manyčiau, jei viskas gerai, neprižado viską, bet bandysime, nes man jau atsibodo ir aš vėl turiu tos motyvacijos ir aš vėl grįžtu į savo vėžes, nes tiesiog, jei atvirai, pas mane būna tokie etapai. Jūs turėtų pastebėti per 600 dienų, bet tiesiog, kai gyveni tokį gyvenimą, nežinau, tokį kaip ir labai rutinišką ar kažkas panašaus, būna taip, kad tu pasineri į tą
rutina, tiesiog dirbi, darai visokius darbus ir panašiai. Tai viskas persikelia su puzzle'is, aš mėgiu, tu tiesiog filmai, kiekvieną dieną ten įsivažiuoji, sakykime, pradedam tenai kiekvieną dieną gražiai kelti daug visokių medžiagų, visko, ten turime veiklos, pilną idėjų, tiesiog viską galima filmuoti, nu, apsinaudžiu, čia viskas suplanuota, būna viskas tobula. Ir tada, sakykime, dvi savaitės taip įsivažiuoji, taip viskas liuks, ten, sakykime, peržiūri daug, ten turi veiklos, bam. Ateina diena. Filmuoti netrika, nes dažniausiai tada dirbsi visą dieną namie arba kažkur kitur, bet apšme, jokių filmavimų ties tais dalykais bus negalima. Sėdėsi toksai ir toksai, bam. Tada pradėsi virti čia viskas, ką filmuoti, ką daryti, sukuri vieną epizodą, kai tiesiog pakalbi vakare, o ištempiau, sakykime, dar vieną dieną, čia viskas kaip ir gerai. Ateina kita diena, vėl tas pats. Ir tada toks visas sėdi, kas daro seimą, kas vyksta, nebesupranti pats, ir tiesiog pradedi durniuoti, užėina tokia kaip ir aliamini depresija ar kūrybinė krizė, kaip čia galima ją visą pertištų, nelabai žinau, bet atrodo kaip ir gyvenime viskas gerai, tai pasme būna laimingas, taip, biškį kartais toksai pasikeitęs būna, kam reikia te pastebi, ir to toksai vėl grįžti savo vėžės, ir vėl nieko nebūtų, ir vėl filmuoju, ir vėl kuriu normaliai, ir pas mane tai būna labai dažnai, ir žinote, kas mane dažniausiai tada sustabdo gyvenime, va tokie prikolai, ta prasme, pas mane čia. Pas mane insijungia čia, viskas liuks, motivuotas, davai varom, viską darom, šiandien rytetas pats buvo, davai, konkuruojam dienas, viskas gerai. Pasidarėme beveik visus darbus, taip poras darbų nepasidarėme, tai yra minusas, bet rytas toli, tai pasidarysime viską, bet, ta prasme, kalbant apie visus epizodų filmavimą, aš jau galvoju, filmuosim, turėsim idėją, viskas gerai, sesę padarysim tikrai linksmą video, bam, neišė, toks tada grūzą išgaudžiau ir viskas. Ir šiandien susinervavau, nieko nenufilmavau ir va taip, gaunasi, kad pasiteisinimo tai nėra, manyčiau, labai gerai. Bet draugai, ar to ne to nebus, ir pasakysiu tiek. Kokia video bus, ar jo vaikiškai atrodys, ar kažkokia tipo pagal metus, gal tipo kažkas tokio, bet pasakysiu tiek. Jūsų amžius irgi yra visų skirtingas ir vieniems patinka vieni dalykai, kitiems kiti, todėl vieniems iš jūsų labai patinka būtent tokie pasikalbėjimai ir panašiai. Kitiems iš jūsų patinka kažkokia tai veikla su bambiu. Kitiems patinka šiaip tiesiog tokie pamokantys video ar kažkas panašaus, o kitiems dar kitokie ir taip toliau, ta prasme, skirtingų yra žmonių. Ir dauguma žmonių tiesiog mane žiūri dėl to, kad tie dalykai visiems yra labai susiję. Ta prasme, jūs ir gyvenate tokį gyvenimą, vas ne kaip aš tą. Turite tas kates, turite, sakykime, naminius gyvūnus, ta prasme, tas namų stilius irgi visų labai panašus. Nu, šitas kambarys toks biškiausiai skirtinesnis, bet žmonės žurnalas tas pats, kurį mes visi turime. LG tėlį kaip pultai, ta prasme, visų žiauriai panašus. Man tokie paprasti atrodo dalykai, iš vieno šono atrodo visiškai nereikšmingi, bet žinokite, kai tu žiūri, tu matai tas visus dalykus, atrodo, o, atrodo vos ne kaip pas mane viskas, ir taip kažkaip tada tu prisiriši apie to žmogaus, tu gali, sakykim, pritarti vos ne tam, ir tada atsiranda tas potraukis jums žiūrėti mane, ir tai ne vienas žmogus yra rašęs, todėl manyčiau, viskas kaip yra gerai, ir gera linkme judame, o taip draugai, šiandien viskas, ačiū, kad žiūrėjote, sutiksime ir to, tik to pizdu, sukrisnuoti, kad panumrokite, siekti atsvajom, niekada nepaduokite, ir viskas, iki, ja, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks, ir pakalbėjom dabar. Labai norėjau kriaušės. Tai dabar buvo taip, kad jinai vėl ištempiu tiesiog tokį per epizodą, pasikalbėjimus padarėme. Atsiprašau už tai, paskutinį kartą ir rytoj pavarysime tikriausiai. Nors, nemanau.